O šalia manęs penktą vietą prezidento rinkimuose užėmęs Eduardas Vaitkus. Tai Eduardo Vaitkus pasisakymai pradžioje, po to kolegų klausimai. Sveiki, sveiki. Pirmiausia, noriu padėkoti visiems Lietuvos žmonėms už palaikymą ir už mūsų pergalę. Nes, manau, nieks iš šitos supuvusios ir išdavikų valdžios negalėjo pagalvoti, kad atsiras daugiau kaip 100 000 žmonių, kurie suvokia, kad 2 × 2 = 4 ir kad negalima kovoti tiesiogiai mūšio lauke su Rusija, nes tai yra beprotystė, o tie, kas kviečia į tokį mūšį, yra Lietuvos išdavikai. Tai aš noriu padėkoti visiems Lietuvos žmonėms už jų pareikštą valią ir už jų drąsą išgirsti šituos žodžius, juos suprasti ir nepabijoti pasakyti garsiai, gana šitai valdžiai, nes šita išdavikų valdžia mus aišku, kur veda. O dabar aš suteiksiu žodį savo advokatui, kuris yra atstovas mano prie vyriausios rinkimų komisijos, kad jis pratestų mano mintis. Po to duosim klausimą. Taip, aš sveiki visi, aš norėčiau akcentuoti tokį... Prisistatykit, prašau, kad kolegos žinotų, kad advokatas Misiūnas, esu Eduardo Vaitkaus atstovas rinkimuose. Eduardas Vaitkus padarė stebuklą, jis yra absoliutus šių rinkimų laimėtojas. Ir nors dauguma pseudo žurnalistų sakys, kad išrinko ten Šalčininkai ir Visaginas, tik tai mes turime vis dėlto konstatuoti, kad kas 10 Vilniaus gyventojas, Klaipėdos ir kitų didmiesčių gyventojas būtent nubalsavo už Eduardą. Šis asmuo nuo praeitų metų rugsėjo mėnesio, kuomet pirmasis iš visų kandidatų pareiškė, kad balotiruojasi į prezidentus, buvo visiškai vienas, niekas, sakykim, taip neturėjo jokios struktūros, neturėjo jokios partijos už savęs. Ir iki kovo 2024 metų kovo mėnesio jisai surinko 32 000 palaikytojų parašų. Buvo sukurta 70 koordinatorių komanda, buvo 400 asmenų, kurie rinko parašus už jį. Taip pat buvo inicijuota partijos steigimas ir jungiasi šiuo metu jau 2000 žmonių jungiasi prie šitos partijos. Taip pat buvo atlikti kiti dalykai. Na ir kaip žinome, dabar jisai surinko daugiau negu 100 000 balsų. Tai yra stulbinantis rezultatas, turint omeny, kad visai rinkiminiai kampanijai jisai išleido 0 eurų. Buvo už aukotus pinigus, iki 50 eurų aukos buvo iš atskirų paprastų žmonių, buvo atspausdinti laikraščiai. Pusė iš tų laikraščių dėja, reiškia, įmonė, kuri turėjo išplatinti, jų neišplatino, taigi taip pat buvo užsakytos ir apmokėtos žinių radio ir kitose radio stotyse reklama. Ji buvo cenzūruojama, jinai paskutinę minutę buvo atšaukta. Tie žmonės, kurie vis dėlto per šitą cenzūrą, kuri vyko nuo praeitų metų rugsėjo mėnesio iki paskutinės balsavimo dienos, vis dėlto tie, kuriems pavyko išgirsti vis dėlto, ką Eduardas sako, jo mintis, jas iš karto jom pritardavo ir patapdavo jo rėmėjų. Taigi mes dabar galime tiesiog prognozuoti, kas bus toliau, kaip šitas asmuo turės eterį ir galės laisvai, necenzūruojant, jeigu vis dėlto visi užsienio agentai, kaip Eduardas sako, leis vis dėlto skleisti jam tas mintis, tą žinią, kurią jis nori visuomeniai paskleisti. Taigi visos žiniasklaidos priemonės, kurios yra, reiškia, laikomos Eduardo užsienio agentais, jeigu jos leis jo mintim toliau būti viešinamom, tai tuomet bus padaryta visiškai. Taip pat noriu pasakyti, kad per visą tą melo ir propagandos laikotarpį, kuris vyko vat, per visą šitą prezidento rinkiminę kampaniją,
Eduardas Vaitkus susilaukė ir jo šeima susilaukė grasinimų nužudyti, buvo kreiptasi į policijos pareigūnus, jie atsisakė atlikti tyrimą. Ir maža to, visos VRK taip pat nesiemė jokių tinkamų priemonių tam, kad būtų reiškia, lygiai teisė rinkimai sudaryti, kad buvo surašyta 10 skundų, buvo kreiptasi į teismą ir tik tai teismo sprendimo, Lietuvos administracinio teismo sprendimo reiškia, pagrindu buvo leista Eduardui Vaitkui išsakyti savo mintis. Tokia situacija yra nenormali, mūsų rinkiminė sistema turi būti keičiama ir galbūt aš pasakysiu tiek, kad na, čia šito demokratijos, po šitos demokratijos šventės mes, man atrodo, turėsim stiprias pagirias ir situacija turėtų keistis. Aš dar užakcentuosiu, kad policija nusprendė, kadangi aš esu gyvas, užtat nereikia apklausti asmenų, kurie grasino nužudyti mano visą šeimą. Nes nebūtina. Jeigu prezidentas Gitanas Nausėda arba Ingrida Šimonytė kandidatai būtų gavę tokius pačius grasinimus, aš nebejoju, kad generalinė prokurorė priimtų tokį patį sprendimą. Nebūtina apklausti e-mailų atsiųsto autoriaus, kodėl jisai pasakė tokius grasinimus. Tai klausimai jūs. Ačiū. Ar turit kolegos klausimą? Aš turiu. Tai Gailė, pradėk. Gailė Jaruševičiūtė Mockuvienė, naujienų agentūra Elta. Jūs paskelbėte kuriantis partiją. Galbūt galėtumėt patikslinti, koks yra šios partijos steigimo tikslas, kokie jūsų politiniai tikslai yra, kiek, pavyzdžiui, žmonių yra prisijungę į partiją ir taip pat dar vieną klausimą greit paklausiu. Tai iš karto gal pradžiai tą atsakau. Tai nauja politinė jėga, jinai kūrėsi ne iš viršaus nuleistų nurodymų, o patys žmonės, kurie palaiko mano mintis, kaip Lietuva turi toliau vystytis ir kaip turim sustabdyti tą beprotystę ir tą Lietuvos naikinimą, jie iš apačios kūrėsi, organizuojasi steigėjai ir kai įvyks partijos steigiamasis suvažiavimas, tada viską ir pranešime. Koks tikslas šito partijos steigimo? Sustabdyti beprotystę, kuri Lietuvoje trunka jau virš 30 metų, kai tie patys uzurpavę Lietuvos žmonių vardu valdžią, išduoda Lietuvą, laužo konstituciją, sulaužo savo priesaiką ir po to jie vėl yra renkami į Seimą vietoj to, kad 10 metų neturėtų galimybės pagal konstituciją būti renkami, nes mes, eiliniai Lietuvos žmonės, neturim jokio mechanizmo, kaip nuo šitų parazitų atsikratyti. Tai yra parazitai. Jeigu mes turim Lietuvos vyriausybę, kurioje dirba asmenys, kurie didžiuojasi, kad jie sulaužė konstituciją ir savo priesaiką, ir jie sako antrą kartą sulaužytų konstituciją, tai reiškia išduotų visus Lietuvos žmonės ir sakom, taigi viskas normalu. Mano tikslas yra Lietuvos žmonėm paskelbti teisybę ir gerą žinę. Gera žinia yra evangelija. Paskelbti gerą žinę, kad šitą beprotybę galima sustabdyti ir kad galim tapti šeimininkai savo šaly. Nes šiuo metu mes esam vykdytojai kitų valstybių nurodymo. Liepė įvesti sankcijas ir nusispjauti, kad Lietuvos žmonės nuo to kenčia. Kažkam tai įvesti sankcijas, nes kažkas nusprendė geopolitinių lygių didžiosios jėgos tarpusavį muštis, o kentėti turi Lietuvos žmonės ir jie prašyti labdaros sriubos keli šimtai tūkstančių žmonių. Ir pirmoji ponė dalina labdaros sriubą, kas yra pasityčiojimas iš visų Lietuvos žmonių, nes politinė valdžia priėmė sprendimą. Lietuvoje turi būti badaujančių. Tokia yra tvarka. Toks yra politinis sprendimas. Kad visą šitą pabaigti, neužtenka vien prezidentinės institucijos, Seimas priėma įstatymus. Ir niekaip negaliu siūlyti, kaip Lietuvos valdžia siūlė Kijeve, kad ginklu galima nuversti valdžią ir tada Lietuva pripažino ginkluoto
jėgos būdu nuverstą valdžią, aš buvau paskaičiavęs Lietuvos masteliu 1232 asmenys prie Seimo pagal Lietuvos valdžią turi teisę nuversti Lietuvos valdžią, nes taip buvo Kijeve. Nuo 20 iki 100 tūkstančių žmonių dalyvavo Maidane. Aš nesakau Lietuvos žmonėm, ateikit su šakėm ir išmėškite tą Seimą iš davikų. Taip aš nesakau, nes reikia taikių būdų, o taikių būdų negalima kitaip, kaip per politinę jėgą, naują politinę jėgą, kuri turi nušluoti šitą, nesakysiu negražaus žodžio, susitvenkusi dalyką Gedimino prospekte. Porą klausimų dar spėsim, Augustai Reda. Sveiki, Augustas Stankevičius, BNS naujienų agentūra. Pone Vaitkau, jūs lyderiavote ir laimėjote rinkimus Šalčininkų ir Visagino, Šalčininkos ir Visagine. Ekspertų vertinimų būtent šiose vietovėse yra daugiausiai žmonių palaikančių Rusijos invaziją į Ukrainą. Tuo tarpu jūs pats sakot, esantis taikos prezidentas, einantis už taiką, ar jums tokie rezultatai nesukelia dviejopų jausmų? Viena vertus tai palaikymas, kita vertus jūs palaiko žmonės, kurie nėra už taiką taip kaip jūs sako. Aš nelabai sutinku su jūsų formulavimu. Ten gyvena Lietuvos žmonės. Jūs turbūt pamiršot. Visoj Lietuvoj gyvena ir galėjo balsuoti tik tai Lietuvos piliečiai. Mūsų valdžia pamiršta šitą elementarią tiesą, kad Lietuvos piliečiai suvokia elementariu, blaiviu protu. Common sense, it's not so common. Blaivus protas nėra toks jau dažnas ir valdžios viršūnėse blaivaus proto dėl rusofobijos. Fobija reiškia medicininis terminas paniška baimė, bijau. Ir paniškos baimės metu protas atsijungia. Tai mūsų valdžios viršui esančios rusofobijos baimės pasekoj atsijungęs protas, jie nesugeba matyti ir nesugeba suvokti ir suprasti tą, kad tiesių tekstų sako kandidatas Amerikos prezidento rinkimuose Robertas Kennedys. Amerika pradėjo šitą karą Ukrainos teritorijai, šitą proksi karą pradėjo Amerika. Ir Amerikos spauda viešai rašo, kada amerikiečiai atvažiavo į Maskvą ir suderino karo taisyklės. Mes sakom, nustebę ir vaidindami nežiniukus, kad mes nesuvokiam, mes matom tik tai, kas yra paviršiui. Rusija užpuolė Ukrainą. Taip, Rusija pradėjo karinę invaziją ir žiaurus įvykiai vargšėje Ukrainos žemėje. Kodėl? Todėl, kad Ukrainos valdžia, išdavikų valdžia, kaip ir Lietuvos, mano nuomonė yra. Ir užtat Ukrainos vėliavos, jos labai artimos Lietuvai, valdžios požiūriu, jos visur kabo. Prie Seimo, eidamas pro Seimą, jūs galite suabejoti, ar čia Lietuvos Seimas, ar Ukrainos Seimas, nes tiek pat Lietuvos vėliavų, tiek pat Ukrainos vėliavų. Tai jeigu žmogus mato ir blaivių protų suvokia, kad negalima kariauti, o galima viską susitarti taikiai, aš tada priminsiu, kaip Johnui Fitzgeraldui Kennedžiui visi siūlė kariauti su Tarybų sąjunga karybų krizės metu. Ir vienas pirmas, vienintelis žmogus ir ne pirmą dieną tik tai pasakė, taigi diplomatiškai susitarkite. Buvo galima išvengti to kraujo, bet nuo Amerikos vyriausybės pozicijos 92-97 metais buvo nuspręsta eiti konfrontacijos keliu. 2008 metais buvo atsisakyta skelbti karą Rusijai, kaip pasakė Angela Merkel, o 2021 metais buvo nuspręsta, kad rusai neišdrys ginti savo interesų. Kaip matome, jie išdryso ginti interesų, nors taika Europoje negali būti padalinta, Lietuvai daugiau taikos, Rusijai mažiau. Visi mes privalom būti lygus ir mes net Lietuvos prezidento lygmenyje galim pasiekti taiką, galim inicijuoti susitarimą. Bijau, kad mūsų spaudos konferencijos laikas baigėsi. Ačiū Eduardui Vaitkui, kuris dalyvavo. Netrukus grįšime į transliaciją su šeštu rinkimuose likusiu Dainiumi Žalimu. Ačiū Jums.